Taigi atvykome į Druskininkus, piečiausią Lietuvos kurortą, miestą, kuriame gyveno kompozitorius Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, miestą su fantastiška gamta, fantastiška augmenyje, kviečiu po jį ir pasivaikščioti. Taigi šiuo metu esame Druskininkuose, ne kur kitur, o būtent Druskininkuose, ir apie šį miestą šiandien mums papasakos vietos turizmo informacijos vadybininkas Nerijus Gudaitis. Sveiki, Nerijau. Taip, sveiki. Jeigu reikėtų apibūdinti Druskininkus labai trumpai, maksimaliai trumpai, kokie jie būtų ir kaip jūs tai padarytumėt? Tai vienas nuostabiausių Lietuvos kurortų, piečiausias Lietuvos kurortas. Ir jeigu dar trumpiau, tai sunku pasakyti, ar tai miestas miške ar miškas mieste. Prieš šitą laidą sakėt, kad jums Druskininkai yra antras gražiausias kraštas Lietuvoje. Kodėl, dar pagilinant tą mintį, ir kas yra pirmas? Mano kaltė. Pirmas man vis dėlto gražiausias būtų Neringa ir Nida, bet ten, žinokit, nu, ten jau kaip atskira respublika, kaip atskira planeta vos, ne. Kadangi gyventi reikia su šeima žemynė, tai viena geriausių vietų Lietuvoje gyvens šeimoje yra Druskininkai. Jūs pats dirbat turizmo centre, ar ne? Jūs praktiškai reguliuoja tuos turistinius srautus, kurių čia vasarą pačiu sezono piku tikrai yra nemažai, ar ne? Kokie tie žmonės turistai atvyksta? Jie yra smalsūs, ar jie žingeidus, ar jie nori suprast Druskininkus ir pajusti juos? Be abejo, smalsūs. Daugiausiai atvyksta šeimos su vaikais. Tai vat tokiom šeimom Druskininkuose veikti yra visos galimybės, nes jeigu, taip sakykime, sulyginti su Palanga, kur važiuoja daug labai jaunimo, jis energingas, aktyvus, naktį mėgsta visokias veiklas daryti, o Druskininkai toks, sakykime, ramesnis kurortas, šeimom čia labai saugu, jos tą visada vertina. Sakykime, atvažiuoja šeima iš didesnio miesto, nori tos ramybės, nori tos jaukumo oazės. Nuo kur siūlytumėt pradėti, ar nebūtinai šeima, bet turistas atvažiuoja, nuo kur siūlytumėt pradėti pažintys iš to miesto? Pažinti su miestu visų geriausia yra pradėti gydyklų parke. Iš esmės, tai ir tikrai ir jau nuo istorinių laikų tai yra miesto širdis. Nuo ten ir prasidėjo kurorto visas gyvenimas. Gydyklų parke yra ne tik šiai dienai atkurta istoriniai pasivaikščiojimo takeliai, šiai dienai veikia ir muzikinis ten fontanas, yra grožio šaltinis, vienas iš sūriausių Lietuvoje mineralinio vandens šaltinių ir giliausių. Sūrumas jo yra tikrai neįtikėtinas, aš visiems rekomenduoju bent paragauti, gerti nerekomenduoju, bent paragauti, ant kiek tai sūrus yra vanduo. Jeigu įsivaizduot, tai daugiau nei dvigubai sūresnis nei kad Baltijos jūroje. Dabar tie patys mineralinio vandens šaltiniai yra Druskininkuose atsiradę viena iš tokių hipotezių, aišku, atmetus gražias legendas, viena iš tokių mokslininkų hipotezių, tai senais, labai istoriniais laikais kritęs meteoritas į šalia esančią, šiuo metu esančią Mizarų gyvenvietę, ir tas meteoritas po kritimo paliko didžiulį kraterį. Tai mineralinio vandens šaltinius po to kritimo turim Druskininkuose, o Mizaruose šiai dienai galite apžiūrėti veikiantį vandens malūną. Jūs užsiminėt apie mineralinius vandenius, mes taip pat kalbinome prieš tai ir Birštono žmonės, kurie labai gyrė savo miestą ir sako, čia mūsų mineralinis vanduo, o čia geriausias. Tai kuris geriausias? Aš dabar klausau dviejų nuomonių. Jūs matot, Birštoną kalbinat ir kalbinate dabar Druskininkus, man tai klausimų nebelieka, koks čia vanduo geriausias Lietuvoje, mineralinis, aišku, pas mus. Tai šią dieną, sakykime, jų prašiausias, o jūsų geriausias? Aš nežinau, koks jų, bet mūsų geriausias. Kur dar atras ramybės oazę Druskininkuose? Toliau traukiant šiek tiek. Pasivaikščiot po patį miestą, pamatyti tas įžymybės, pavyzdžiui, mano minėtas gydyklų parkas yra taip pat šalia tokį labai nuostabų turi lenktą tiltelį per Ratnyčėlę. Ratnyčėlės ir Nemuno santaka, tas tiltelis, ir labai graži Ratnyčėlės skulptūra prie to tiltelio yra. Toliau, jeigu judėsime po miestą vaikščiodami, tai galėtume aplankyti cerkvę. Cerkvė yra viena iš miesto vadinankim ikoniškų vaizdų, kas reprezentuoja patį miestą. Tai cerkvė, mėlyna, medinė, labai sena, graži. Toliau galima judant aplankyti ir bažnyčią miesto. Šiai dienai jinai yra neogotikinė, raudonų plytų. Bažnyčia irgi viena iš miesto, kai sakant, reprezentuojančių vaizdų. Toj bažnyčio beje norėčiau paminėti, kad yra toks dar ne visai gerai Lietuvoje žinomas reikalas. Tai yra saugojama autentiška Švento Valentino relikvė. Taip, to pačio, kuris globoja įsimylėjėlius.
Taip, kad turim tokį nuostabų daiktą pas save Druskininkuose taip pat šeimom aktualu. Toliau galime vaikščiant užsukti ir pamatyti, pasivaikščioti Vilą Linksmą. Vėlgi tas baltas gražus pastatas šiai dienai tai yra miesto muziejus. Užeiti vidų, taip pat susipažinti su kurorto istorija, o visai netoliese yra Čiurlionio memorialinis muziejus, tai yra jo gyvenamoji jaunystės vieta, jo sodyba ir namelis. Šiai dienai, kaip sakiau, ten yra muziejus, bet Čiurlionis tenais gyvendamas savo atsiminimuose Druskininkus prisimena, aišku, labai šiltai, pamini ir kitoj Druskonio ežero pusėje augančias senas pušis ir senąsias kapines. Pačias kapines aš jau vėlgi irgi siūlyčiau aplankyti, nes jos tikrai senos įdomios vien tuom, kad yra stačiatikių sektorius ir yra katalikų sektorius. Ten guli nemažai žmonių, kurie nusipelnė kurorto kūrime. Ir kai jau pasivaikščiot prie tų kapinių, būtinai užsukyti Vijūnėlės tvenkinio parką. Šiai dienai ten yra dabar filmuojama laida pavasarį, tai ten šiuo metu geltonuoja narcizų jūra. Nuostabi, taip pat yra sakurų alėja. O vasarą galite pasinaudoti prie Vijūnėlės tvenkinio esančių paplūdimių. Tai viena iš tokių stiprių traukos vietų kurorto gyvenime. Aš šiek tiek dar norėčiau sugrįžti prie Mikalojaus Konstantino Čiurlionio sodybos. Tai yra unikali vieta su unikalia istorija. Iš tikrųjų, kiek ilgai kompozitorius čia gyveno Druskininkuose ir kokį apskritai vaidmenį šitas miestas vaidino jo istorijoje? Kaip žinia, pats kompozitorius gimė ne Druskininkuose, čia jisai atvažiavo, tiksliau gal buvo atvežtas savo tėvo, nes tėvas buvo vargonininkas, jisai keliavo po įvairias bažnyčias matyti, kur gaudavo užsakymą. Ir savo jaunystę pats Mikalojus Konstantinas praleido būtent Druskininkuose. Įtaką, manau, neperdedant, galim pasakyti, kad miestas jo gyvenime turėjo lemiamą. Miestas pats, kurortas ir ypač jį kurortą supanti gamta. Pušynai, Raigardo legendinis slėnis, Švendubrė, Velnio akmuo. Visa tai turėjo be galo didelę įtaką pačio kompozitoriaus skonio pajautimui. Jis pats ten vaikščiojo ir mėgavo tas vietas? Taip. Ir atsiminimuose išlikė nemažai fragmentų, kad pats Konstantinas, būdamas gan jautrios tokios natūros, nu, kaip ir visi menininkai, turbūt dažnai klajodavo po miškus. Vat ši čia esančius aplink Druskininkus plytinčius pušynus, tiesiog bandydamas matyti, įsiklausyti į pušų ošimą, iš to ir turim nuostabius muzikinius kūrinius. Jūs paminėjot Švendubrę. Toks keistas, įdomus pavadinimas, asmeniškai aš labai minimaliai girdėjęs esu apie šitą vietą, ar jūs galite įsiplėsti ir papasakot plačiau apie tai? Švendubrė tai senas gatvinis kaimas ir būtent gatvinis turėtų sudominti kiekvieną atvykusį. Nes jeigu ta pagrindinė gatvė, kurią atvykstam dar tokia, sakykime, tradicinė Lietuvos gyvenvietėm ir miesteliam, tai šiek tiek giliau prasideda tikrai įdomus dalykai. Atkreipkite dėmesį į gatvių išplanavimą ir pačių sodybų išsidėstymą. Pati Švendubrė taip pat yra, sakykime, tokioj mistiniai vietoj. Jeigu žiūrėsime į dabartinį Lietuvos žemėlapį, tai yra gan atkampi vietovė, tai turėtų priduoti tokį stiproką mistinį atspalvį, nes yra šalia Raigardo slėnis su garsiuoju nuskendusiu miestu, kurio gyventojai neklausė dievo ar kažkokios kitos buvo nuodėmės ir buvo pradanginti pekloj. Taip pat yra šalia Švendubrės velnio akmuo, kuris vienos iš legendų bylojimų, tai buvo tiesiog užritinimas akmens ant tų paskandintų gyventojų požemiuose esančių tunelio, kad jų daugiau nesigirdėtų ir jie negalėtų išlysti žemės paviršių. Jeigu dabar jums reikėtų Druskininkuose išsirinkti vieną architektūrinį šedevrą arba architektūriškai patrauklę vietą, kokia ji būtų ir ką jūs galėtumėte rekomenduoti? Viena iš tokių vietų mano paminėta, tai tikrai nuostabiai atrodanti cerkvė medinės architektūros, bet medinės architektūros Druskininkuose yra ir daugiau. Ką vertėtų pasivaikščioti po miestą, aplankyti, kaip pavyzdžiui draugystės šiandieniniai sanatorijai esantį medinės sanatorijos kompleksą. Arba Krėvės gatvėje dar išlikusias senasias medinės architektūros pavyzdžius vilas. Kur galima Druskininkuose toliau patraukti? Toliau galima pasukti link buvusios senosios geležinkelio stoties. Na, įkurta buvo tarpukariu, dar Lenkų valdymo laikais. Ir kaip legenda byloja, tais laikais buvo nuspręsta palengvinti jų legendinės asmenybės maršalo Juzefo Pilsudskio atvykimą į kurortą. Beje, maršalas kurortą labai mėgo. Ir pačiam kurortui tai buvo tik tai nauda. Visa infrastruktūra labai buvo išpuoselėta ir buvo nutiestas geležinkelio atšakos tam tikras
atkarpa, kuri tik tai dar daugiau atvežė tų klientų į kurortą. Tai dabar toj geležinkelio stoty, kuri dėja buvo panaikinta ir prarado savo prasmę jau paskelbus nepriklausomybę, dėl ko prarado? Kaip egzotika, tokia būtų gal ir visai nieko kelionė, sakykime, iš Vilniaus, bet šiai dienai tai būtų 4 valandų kelionė, su 2 kartais kirsti tektų Europos Sąjungos sieną. Taip kad vieną kartą gal žmogus atvažiuotų, daugiau tai, ką žinai, jisai norėtų. Graži traukinių jūsų stotis. Dabar ypač graži, nes ten įsikūręs yra turizmo informacijos centras šiai dienai ir šalia įkurtas kempingas. Nes aš noriu pasigirti, aš kilęs iš Marijampolės ir Marijampolės traukinių stotis yra pripažinta gražiausia Lietuvoje. Na gerai, o mūsų muzikinis fontanas yra pripažintas pats gražiausias visoje Lietuvoje. Na gerai, jau mes fontano tokio neturim, tai čia jau pliusas jums. Gerai. Kur toliau trauksime? Toliau aplankę stotį, pasižiūrėję, kaip tai galėjo viskas atrodyti. Kitoj gatvės pusėje kaip tik rasim garsų į Dineikos parką. Garsus jisai buvo jau ne tik sovietmečių, o dar tais pačiais Lenkų valdymo laikais. Pati Eugenija Levicka, kai kūrė šitą parką, jis buvo labai toksai, na, didelį šurmulį visuomeniai sukėlė, nes tai buvo nuogas kūnas, rodomas kitiems žmonėms ir atvira morė, buvo daroma mankšta, kas pačiai sveikatinimo patiems tikslams buvo be galo naudinga, tačiau tais laikais nuogą kūną rodyti dar buvo labai ir labai drąsu. Antras pasaulinis karas nutraukė šito nuostabaus parko įkurto Eugenijos Levickos veiklą ir visą tai atsigavo tik tai Karoliui Dineikai apsilankius Druskininkuose ir kažkuria prasme atkūrus buvusias parko veiklas sveikatinimo. Tai Dineika išplėtė tas veiklas, jas pritaikė tuo laikiniam pacientui ir šiai dienai turim tą parką vadinamą mūsų iškilaus žmogaus Karolio Dineikos vardu. Šiai dienai pačiam parke galima atlikti taip pat fizinius pratimus, yra treniruoklė atvira morė ir pasimėgauti kaskadinėmis maudyklėmis. O kaip Druskininkiečiai žiūrėjo visą šitą reiklą, kadangi tu sakot, kad tabu tuo metu buvo? Taip, tai buvo tabu. Jeigu grįžtam prie Eugenijos Levickos, patys Druskininkiečiai, kaip ir matyt, gal taip spėliočiau šiai dienai, patys žmonės, kurie čia gyvena, tai jie dirba sanatorijose kaip darbuotojai. Taip, kad į atvykusius mes žiūrim labai palankiai, bet žinom, kad jie yra nevietiniai ir jie tiesiog norim, kad jų daugiau atvažiuotų. Tas Eugenijos Levickos parkas, kad tą šurmuliuką sukėlęs, tai turėkime omeny, kad turbūt nėra blogos reklamos, yra tik tai, kai blogiausia, kai nėra reklamos. Čia Druskininkų šūkis gali būti iš karto. Kur toliau trauktumėm mūsų maršrute? Pasimėgavus to maudyklėm, kaskadinėm aplankyti Druskininkų jau apylinkės. Tas apylinkės galima aplankyti be abejo automobiliu, bet ir šiaip rekomenduočiau naudotis dviračiais. Mes turim virš 60 km nuostabių pušynais besidrėkiančių ir pačių miestų bevinguriuojančių dviračių takų. Jų pagalbą mes galime aplankyti ir Grūto parką, esantį už 8 km maždaug nuo Druskininkų ir Jaskonių kaimą, kuriame yra nuostabus Antano Česnulio skulptūrų parkas, ir taip pat Švendubrės kaimą, Velnio akmenį ten esantį ir tą patį Raigardo slėnį. Jeigu įsivaizduokime, kad atvyksta jūsų bičiulis iš užsienio arba iš kito miesto, na aišku, kad bičiuliams mes bet ko nerodom, ar ne? Kokį vieną išskirtinį tašką Druskininkuose jūs parodytumėt ir apie jį papasakotumėt? Vieną be abejo sunku, bet atsiveščiau prie raudonosios mūsų garsios ir nuostabios gražiai atrodančios bažnyčios ir prie dabartinio miesto muziejaus Vilos Linksmos. Šiuo pokalbio metu mes nekartą jau paminėjom Josifą Pilsudskį, mes paminėjom Mikolojų Konstantiną Čiurlionį, daug garsių žmonių, ar yra dar kažkokių pavardžių, kurios labai mėgo, istoriškai žinoma, kad jos mėgo šį miestą? Dar toks galbūt rečiau minimas, nes tai susiję ir su Lietuvos istorijos tokia gan skaudžia tema, tai yra su žydų paveldu. Kaip žinome, po antro pasaulinio karo praktiškai tų gyventojų mes Lietuvoje turėjom labai didelį sumažėjimą, o iki antro pasaulinio karo miesteliuose visoje Lietuvos teritorijoje praktiškai dauguma gyventojų buvo būtent žydų tautybės. Ir vienas iš tokių ženklių asmenybių, garsinusių ir labai šiltai vis prisimenančių buvo Druskininkus, tai Žakas Lipšicas. Skulptorius Žakas Lipšicas bendravęs su Pablo Picasso ir taip pat besižavėjęs savo atsiminimuose Čiurlionio paveldu.
Yra Druskininkuose vieta, kur jūs kaip turisto centro žmogus galvojate, kad žmonės per mažai domisi ją, yra ten ką pamatyti, yra ten ką išgirst, papasakot, bet žmonės traukia į kitas vietas. Ar galit nurodyti tokį tašką, kurį rekomenduotumėt pamatyti? Dar viena iš tokių vietų netoli esančių nuo Druskininkų labai įdomių yra Leipalingio dvarvietė. Ten nesenai yra atnaujintas pats dvaras. Tam tikri objektai dar tik tai ruošiami renovacijai, bet didžioji dalis jau yra atrenovuota, taip kad galima nuvažiuoti, pasižiūrėti vieną iš tokių vietoje esančių dvarviečių. Paminklas Čiurlionio ir pats visas skveras yra be galo įdomus tuom, kad jisai yra vienam iš svarbių Čiurlionio miestų. Labai įdomus toks dalykas buvo, kai garsus skulptorius Vildžiūnas sukūrė patį biustą, kurį dabar galite visi pasižiūrėti, apžiūrėti. Vienas iš jo gabenimo būdų buvo nuo Varėnos jį atskraidinti su sraigtasparniu. Nes tai buvo tais laikais gan didelių matmenų daiktas ir buvo viena iš minčių, kad atskraidinti patį daiktą, tą biustą ir vietą patupdyti su sraigtasparniu. Tos minties buvo atsisakyta dėl tam tikrų rizikos matyt grupių, bet jeigu jau esat prie pačio paminklo, kuris yra toks chrestomatiškos, susikaupusio Čiurlionio vaizdinys, tai pats paminklas yra neatsiejamas nuo pačio skverelio. Skverelis irgi atkreipkit į grindinį dėmesį, į grindinio linijas. Tai pats skverelis taip pat yra įkomponuotas, visą tai sudaro vieną tokią kompoziciją gražią Čiurlioniui atminti. Kalbant apie šitas skulptūras, taip pat galima surasti mieste ir daugiau mažosios tokios architektūros pavyzdžių, įvairių skulptūrėlių, kurios pavadintos Polsis, Motina arba Ratničėlė. Kokie yra žmonių lūkesčiai, kurie atvyksta turistų į Druskininkus? Kokių stereotipų turi žmonės, į ką jie dažniausiai nori atkreipti dėmesį? Pirmiausia, kai atvyksta, tai jiem daug ir nereikia, nes jie atvyksta į žalią miestą, į išpuoselėtas infrastruktūrą turinti kurortą. Kaip taisyklė, tai būna žmonės atvykę iš didmiesčių, iš betono džiunglių ir asfalto labirintų. Taip, kad vien atvykimas jau daug ką atpalaiduoja, o jau kai atsipalaidavęs pradedi vaikščioti po miestą, tada sužinai, kokia turtinga jo istorija ir pradedi atradinėti visokių vandens sveikatinimo, grožio posėlėjimo procedūrų didžiulę pasiūlą. Sakot, kad žmonės vis kažką atranda, ar ne? Tai pokalbio pabaigoje linkiu, kad vis daugiau žmonių kažką atrastų Druskininkuose. Tai ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums, kad apsilankėt. Visus kviečiame į Druskininkus. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas.